panašus. Galima iš poeto eiti redaktorius, kaip nutinka ir paskui nebelieka nei poeto, nei redaktoriaus. Aš turiu galvoj ne kokį Šlepiką ar ką, kuris išliko, bet Kaminską, kurį ko gero gerai pažinojo, vėlgi Kaminską irgi va tokį va. Ir dabar aš nepastebiu, kad jis ką nors berašytų, tavo Žemietis, ko gero. O Antanas, vis tik tai ir pirmą knygą, ir kitą knygą išleido, nežinia kada jisai pirmą knygą pagrindus galbūt studijų metais parašyti buvo eilėraščiai, bet šitie tai jau ir vėliau parašyti. Ir tarp kitko tos dvi knygos skiriasi. Ir dar vienas dalykas ir įdomus, kad Antanas nebijo taip gana atvirai eit prieš poetinę srovę. Rašyti meilės lyriką šiais laikais tai ir žiauriai nemadinga. Ir visi stengiasi arba taip jau parašyti nori, jeigu nori pasakyti moterį, aš tavęs noriu, ar dar ką nors, tai parašo tokį eilėraštį, kur ne velnio nesuprasi, jis nori jos ar ne. Antanas gana atvirai, jis kaip Jeseninas ar Širvys ar Baltakis, jis eina taip va tokiu gana tokia, nebijo savo jausmų rodyti. Man tas ir patinka, ir iš kitos pusės truputį šiek tiek nedrasu, nes lyg tai tas yra nemadinga, aš turėčiau sakyti, kaip įsigyti, piktintis turėčiau. Bet žinau, kad moterims tai žiauriai patinka. Tu būsi pats žymiausias moterų poetas Lietuvoje, ne tik šitam krašte, ko gero. Su kuo aš tave sveikiu? Man patinka, aišku, kad Antanas yra šitoks universalus žmogus ir poetas, ir...